Tiesos vaisius. Elohimo žodžiai širdyje. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 20. Tiesos vaisius. Širdies žemė. Išmesk netiesą iš savo širdies ir padaryk ją gerą dirvą, pasiek tiesos sėklą ir augindamas tiesą dink vaisių. Žemės susigrąžinimas. Raskite netiesą, kurią Biblija sako išmesti arba nedaryti, išmeskite ją iš savo širdies ir padarykite ją derlingą dirvą. Sėti tiesos sėklas. Raskite tiesą, kurią Biblija sako saugoti, ir pasiekite tiesos sėklą širdies lauke iš derlingos žemės, auginkite ją ir neškite tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Projektas. 1. Projektas. Išmesk. 2. Projektas. Nedaryk. 3. Projektas. Laikykis. 4. Projektas. Daryk. Ivei. Projektas. Daryk. Išmeskite melą iš savo širdies ir paverskite ją gerą žemę. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. Romiečiams 13:13. Kaip dieną elkimės dorai, nepasiduokime apsirijimui ir girtavimui, gašlavimui ir paleistuvavimui, vaidams ir pavydui. Romiečiams 14:13. Tad liaukimės teisti vieni kitus. Verčiau nuspręskime neduoti broliui akstino nupulti ar pasipiktinti. Romiečiams 14:16. Jūsų gėris tegul nebūna akstinas piktžodžiauti. Romiečiams 15:1. Mes stiprieji turime pakęsti silpnųjų silpnybės ir ne sau pataikauti. Romiečiams 15:2. Kiekvienas iš mūsų tebūna malonus artimui jo labui ir pažangai. Romiečiams 15:7. Todėl priimkite vienas kitą, kaip ir Kristus jus priėmė į Dievo šlovę. Romiečiams 16:17. Prašau jūs, broliai, įsidėmėti tuos, kurie kelia susiskaldimus bei papiktinimus, prieštaraudami mokymui, kurio jūs išmokote. Venkite jų. 1 Korintiečiams 1:10. Broliai, viešpaties Jėzaus Kristaus vardu maldauju jūs, kad visi vienaip kalbėtumėte ir nebūtų tarp jūsų susiskaldimų, bet kad būtumėte tobulai suvienyti vienos minties ir vieno sprendimo. 1 Korintiečiams 3:10. Pagal Dievo man suteiktą malonę aš, kaip išmintingas statybos vadovas, padėjau pamatą, o kitas stato ant jo. Tegul kiekvienas žiūri, kaip stato. 1 Korintiečiams 6:18. Saugokitės ištvirkimo. Bet kokia kita žmogaus daroma nuodėmė nepaliečia kūno, o ištvirkėlis nusideda savo kūnui.